Sveiki mano brangus draugai, labai malonu, kad užsukot. Oficialiai yra teigiama, kad kiekvienas maisto produktas esantis pesticidas, konservantas ar skonio stipriklis atskirai yra saugus ir neviršija leistinas normas. Tačiau tai yra didžiausias šio laikų melas. Kai pradedi to domėtis giliau, supranti, kad niekas nieko iš tikrųjų nežino. Visi tik spėlioja, vaizduoja, kad išmano ir bando mus įtikinti ir nuraminti. Parduotuvė pirktas maistas formaliai yra saugus vartoti, nes įstatymai tikrina kiekvieną cheminę medžiagą atskirai. Tačiau čia ir slypi didžiausia apgaulė. Realiame gyvenime niekas, absoliučiai niekas negali ištirti tikrojo cheminių medžiagų kokteilio efekto mūsų kūne. Kas nutinka po 5, 10, 20 ar 30 metų, kai mūsų kepenyse susitinka šimtai skirtingų svetimų junginių. Kiekvieną dieną mes su maistu ir vandeniu gauname konservantų, pesticidų ir plastiko likučius, taip vadinamosius amžinuosius chemikalus, kurie nesuyra ir tiesiog kaupiasi mūsų audiniuose. Visi tie konservantai ir dažikliai naikina mūsų žarnyno mikroflorą. Skonio stiprikliai ir dirbtiniai priedai apgauna mūsų smegenis ir išbalansuoja hormonus. Pigus palmių aliejus, esantis praktiškai kas antrame gaminyje, kuris dėl didelio sočiųjų riebalų kiekio kemša mūsų kraujagyslės. Mes esame gyvas masinis eksperimentas, kurio pasekmes matome jau dabar. Mūsų organizmas evoliuciškai nėra pritaikytas virškinti naftos pramonės bei agrochemijos laboratorijų produktų ir niekada prie to neprisitaikys. Ar kada nors susimąstėte, kodėl šiandien aplink mus vyksta tikras lėtinių ligų, autoimuninių sutrikimų, skydliaukės problemų, širdies ir kraujagyslių ligų bei didžiausias visoje istorijoje onkologinių susirgimų proveržis visose amžiaus grupėse. Mes ieškome priežasčių visur – genuose, strese ar ekologijoje, tačiau viena iš pagrindinių priežasčių yra mūsų lėkštėse. Pažiūrėkite į šį paradoksą. Modernūs chemikalai, kuriais purškiami mūsų laukai, akimirksniu nužudo bet kokį vabalą ar piktžolę. Gamtoje šie junginiai veikia kaip mirtini nuodai, o mes žmonės tai valgome praktiškai kiekvieną dieną. JAV mokslininkai maistinėse kultūrose ir dirvožemėje nuolat fiksuoja naujas amžinųjų chemikalų atmainas, kurios aplinkoje ir kūne išlieka amžinai. Ir tai tik ledkalnių viršūnė. Mes jau tapome masinio, nekontroliuojamo cheminio eksperimento dalyviais be savo žinios ir sutikimo. Kiekvienais metais transnacionalinės maisto trąšų ir farmacijos kompanijos kraunasi milžiniškus pelnus, o mes žmonija skiname įvairiausias ligas. Tiesiog paanalizuokime, paimkime palmių aliejų. Gamyklose jis yra valomas aukštesnė nei 200 laipsnių temperatūroje. Šio proceso metu jame susidaro glicidilo esteriai ir 3-MCPD. Europos maisto saugos tarnyba oficialiai pripažino jos genotoksiškais kancerogenais. Tai reiškia, kad jie pažeidžia žmogaus DNR ir sukelia vėžį. Kodėlgi jo neuždraudžia? Nes tai pigiausias aliejus pasaulyje, užtikrinantis ilgą produktų galiojimą. Be to, ES įvedė griežtas normas šių kancerogenų kiekiui, nes visiškas draudimas tiesiog sugriautų pasaulio ekonomiką. Jūs įsivaizduojate tai. Tačiau neapsigaukite su tomis normomis. Jos saugo tik nuo ūmaus apsinuodijimo čia ir dabar, bet ne nuo vėžio rizikos ir kitų ligų po 10 ar 20 metų. Skonio stipriklis E621 mononatrio gliutamatas yra tobulas mūsų smegenų apgavikas. Jis priverčia mus jausti nerealų malonumą valgant patį prasčiausią, pigiausią ir bevertį maistą. Pramonė paima pačios žemiausios kokybės žaliavas, kurių žmogus tiesiog niekada nevalgytų. Ir šios skonio stipriklio dėka paverčia jas premium kokybės prekėmis. Jos tampa be galo skanios ir nuostabiai kvepia. Žmogus praranda saiko jausmą ir persivalgo, nes jeigu maistas yra kokybiškas, juk jam nereikia jokių skonio ir kvapo stipriklių, juk tai akivaizdu. E621 pats savaime mūsų nenuodė, bet jis priverčia mus savanoriškai kimšti tonas druskos, cukraus ir blogųjų riebalų, ko pasėkoje cukrinis diabetas, aukštas spaudimas, aukštas cholesterolio lygis ir visa krūva kitų ligų. E250 natrio nitritas
Tai didžiausias maisto pramonės paradoksas. Jo dedama į visas dešras, dešreles, kumpius, marinuotus ir rūkytus mėsos bei žuvies gaminius. Kam? Kad suteiktų mėsai gražią rausvą spalvą ir apsaugotų nuo pavojingų bakterijų. Tačiau tikrasis E250 pavojus išaiškėja kiek vėliau. Kai kepama mėsa su E250 arba kai šis priedas patenka į mūsų skrandžio rūgštį, nitritai virsta nitrozaminais, o nitrozaminai yra Pasaulio sveikatos organizacijos oficialiai pripažinti kaip stiprus kancerogenai, sukeliantys skrandžio ir žarnyno vėžį. Visi gerai prisimenam margariną, žudiką iš praeities. Visi puikiai atsimenam legendinį bei labai skanų margariną Ramą, kuris kadaise karaliavo ir puikavosi bene ant kiekvieno šeimos stalo. Margarino istorija tai geriausias įrodymas, kaip maisto pramonė nuodijo žmonės dešimtmečiais. Anksčiau margarinas buvo gaminamas hidrinant skystą aliejų, o šio proceso metu susidarydavo transriebalai. Tai pavojingiausi riebalai žmonijos istorijoje, sukėlė milijonus ankstyvų mirčių nuo širdies ligų. Kas pasikeitė? Pasaulio sveikatos organizacija paskelbė karą transriebalams ir tik nuo 2021 metų ES įsigaliojo griežtas įstatymas. Maisto produktuose transriebalų negali būti daugiau nei 2 gramai 100 gramų riebalų, bet jų vis tiek ten yra. Ką pramonė daro dabar? Kad margarinas būtų kietas ir be transriebalų, gamintojai į jį dabar deda, spėkit ką, tą patį palmių aliejų. Šiuolaikinis margarinas nebėra toks toksiškas kaip prieš 20 metų, bet jis vis tiek kemša kraujagyslės dėl didelio sočiųjų riebalų kiekio. Ir koks viso to rezultatas? Masiniai odos bėrimai, egzemos, agresyvus skrandžio ir žarnyno uždegimai, cukrinis diabetas, širdies ir kraujagyslių lygos, skydliaukės sutrikimai, nutukimas ir dar šimtai kitų ligų ir katastrofiškai auganti onkologijos statistika. Mes nuodėjame save po truputį, su kiekvienu kąsniu ir visiškai to nepastebime. Sistemos tikslas nėra mūsų stipri sveikata, tai aišku visiems. Jos tikslas yra tas prakeiktas amžinas pelnas. Tai laukinio kapitalizmo ir vartotojiškumo pasekmė. Agrochemijos gigantams reikia parduoti milijonus tonų chemijos, o maisto korporacijoms pagaminti kuo pigesnį maistą su kuo ilgesniu galiojimo terminu. Didiesiems prekybos tinklams visiškai nerūpi, kad jų parduodamas maistas virsta sunkiomis ligomis ateityje. Tai jų atsakomybė, bet teisiškai jie yra atleisti nuo bet kokio persekiojimo. O mes po to stebimės, iš kur atsiranda vis daugiau ligų, kodėl jos atsiranda vis jaunesnėme amžiuje, kodėl serga mūsų vaikai. Atėjo laikas pabusti ir nustoti aklai pasitikėti tuo, kas parašyta parduotuvių lentynose, ir nustoti tikėti reklama. Iš pradžių jie sąmoningai nuodė mūsų maistą, o vėliau didvyriškai rašo, kad čia daugiau nėra palmių aliejaus, o čia nededame konservantų ir ši mėsa jau, matote, užauginta be antibiotikų. Čia nustojame dėti skonio stipriklį, o čia jau dedame žymiai mažiau cukraus. Mes privalome tapti sąmoningais pirkėjais ir pagal galimybės rinktis vietinių ūkininkų maistą ir pirkti tikrą mėsą. Visiškai nustoti pirkti produktus, kurių sudėtyje yra skonio stipriklių, palmių aliejaus ir pavojingų konservantų, milžiniško cukraus kiekio. Privalome suprasti, kad daleiskim McDonald's ir panašus greitas maistas tai absoliučiai tuščios kalorijos, kurios ne tik nepraturtina organizmo naudingomis medžiagomis, bet ir veikia atvirkščiai. Kūnas yra priverstas eikvoti savo brangius energijos resursus ir jėgas vien tam, kad perdirbtų bei pašalintų šį bevertį maistą, vietoj to, kad gautų tikrą gyvybinę energiją. O McDonald's maistas jis gali gulėti ilgus mėnesius ir metus nesupuvęs ir nesupelijęs. Tai kas čia po velnių per maistas? Nustokime vartoti patys ir nepirkime savo vaikams gazuotus gėrimus, tokius kaip Coca-Cola, dėl juose esančio milžiniško paslėpto cukraus kiekio, kuris apkrauna žmogaus kasą ir sukelia cukrinį diabetą. Tie patys
energetiniai gėrimai, kurie tapo tokie populiarūs, kągi jie slepia? Juk jie nesuteikia žmogui naujos energijos, jie tiesiog ją vagia iš ateities. Milžiniška kofeino ir cukraus dozė apgaulės būdu stipriai stimuliuoja nervų sistemą ir prievarta išlaisvina organizmo rezervinės jėgas. Šis visiškai bevertis gėrimas tai lyg vagis ar skolintojas. Jis priverčia kūną atiduoti energijos atsargas, o joms pasibaigus žmogus lieka dar labiau išsekęs ir energetiškai tuščias, silpsta visa žmogaus imuninė sistema. Ir tai masiškai parduodama visur, geria vaikai ir suaugę. Ir tai tik dar kartą byloja apie tai, kad žmonėmis yra labai lengva manipuliuoti, įtikinti juos pirkti ir valgyti tai, kas juos žaloja. Jie mums parduoda nuodingą ir tuščią maistą tik todėl, kad mes jį perkame. Nustokime jį pirkti ir jie bus priversti prisitaikyti prie mūsų norų ir įpročių. Jie mums diktuoja mūsų racioną, o juk turi būti viskas atvirkščiai. Jei savo sveikatą nepasirūpinsime mes patys, už mus to nepadarys niekas. Mes tapame viena nesveikiausių, labiausiai sergančių ir apkvailintų žmonių karta per tikriausiai visą žmonijos istoriją. Sveika mityba prasideda nuo žinių, mieli tėveliai. Domėkitės visais šiais dalykais patys ir kalbėkite su savo vaikais apie maisto pramonės užkulisius, apie cheminių konservantų poveikį, energetinių gėrimų pavojų ir skystą cukrų besislepiantį gazuotose gėrimuose ir greitame maiste. Nepratinkite vaikų prie beverčio maisto, kuris tik tai gražiai atrodo ir puikiai kvepia. Kalbėkite su savo vaikais apie tai, kas išties yra labai svarbu ir turi didžiulę įtaką sveikatai ir ateičiai. Padėkite jiems suformuoti teisingus mitybos įpročius, kurie saugos jų sveikatą visą likusį gyvenimą. Juk tai puikiai investicija. Rekomenduoju pažiūrėti genialų dokumentinį filmą Dviguba porcija, angliškai Super Size Me. Tai istorija apie visiškai sveiką vyrą, kuris prieš eksperimentą atliko visus įmanomus medicininius sveikatos tyrimus ir gavo idealius rezultatus. Jo tikslas buvo paprastas – 30 dienų maitintis išskirtinai tik McDonald's maistu. Filme galite pamatyti, kaip diena po dienos dramatiškai keitėsi jo sveikatos būklė. Tai šokiruoja. Jis pradėjo prarasti sveikatą jau po pirmos savaitės. Situacija tapo tokia rimta, kad po 3 savaičių gydytojai išsigandę dėl staigių ir pavojingų širdies bei kepenų veiklos sutrikimų labai rimtai rekomendavo jam nutraukti šį eksperimentą. Pažiūrėkite, kaip šis eksperimentas vyko žingsnis po žingsnį ir kokią kainą jo organizmas sumokėjo po 30 dienų. Tai privers jūs visiškai kitaip pažvelgti į greitai maistą. Pabaigai norėčiau pasakyti, kad tie, kas valdo šią maisto pramonę, patys to maisto nevalgo. Save ir savo vaikus jie maitina tikrų ir ekologiškų maistų, užaugintų be pesticidų ir pagamintų be konservantų, skonio stipriklių ar palmių aliejus. Taip išeina, kad jie rūpinasi savo vaikų sveikata, o mes kažkodėl ne. Labai tikiuosi, kad pateikta informacija pasitarnaus jums visiems į naudą. Būkite sveiki, myliu jūs visus ir pasimatysime kitose mano vaizdo medžiagose. Rašykite komentarus, ką jūs apie visą tai galvojate. Ačiū jums labai už dėmesį.